pats sau herojus. Labas rytas, žinių radio klausytojai. Pats sau herojus, rubrika apie sveiką gyvenseną. Rasa Mončiunskaitė ir Alanas Ziranovas su jumis šiandien. Labas rytas, klausytojai. Jo, noriu pradėti šiandienos mūsų pokalbį nuo temos. Tai yra viršsvoris, viršsvorį turinti žmonės ir jų galimybė sportuoti arba jų fizinis aktyvumas. Įdomus niuansas yra toks, kad pasaulyje 100 milijonų eurų yra išleidžiama įvairiom metodikom, kaip sukontroliuoti viršsvorį pa žmonės. Ir aš galiu pasakyti tik tai vieną įdomų faktą, kad didžioji dalis rekordininkai, tai vis dėlto yra tos metodikos, kurios susijęs su kalorijų mažinimu. Mm. Mes be jokios abejonės žinoma, ne, kad viršsvorį turintis žmogus, jisai turi reguliuoti savo fizinį aktyvumą ir be jokios abejonės turi prisižiūrėti savo mitybą. Tai yra du pagrindiniai komponentai, apie kuriuos mes jau kalbam 2 mėnesius. Taip, 2 kertiniai akmenys – sportas ir maistas. Kaip reguliuoti savo svorį? Na, svarbu paminėti, kad ne svoris ir ne išvaizda yra pagrindinė bėda žmonių, kurie turi antsvorį, turbūt pagrindinė bėda, kad su antsvoriu yra labiausiai susijęs metabolinis sindromas. Tai kas tai yra ligų kompleksas, tai dažniausiai lėtinės ligos, kurios pažeidžia skirtingus organus. Tai yra labai aiškiai sveikatos problema. Žmonių, aišku, žmonių, kurie turi normalų svorį, gali irgi jie turėti tą metabolinį sindromą, bet tai yra apie 5%. Su lyg didėjančiu svoriu didėja tikimybė, kad tas metabolinis sindromas išsivystys ir pakenks sveikatai. Kaip žinoti, ar tu jį turi ar ne, paprasčiausias būdas apsilankyti pas šeimos gydytoją ir išsitirti kraują. Taip, indikatoriai, kuriuos galima pačiam netgi pasižiūrėti arba užklausti gydytojo, tai būtų gliukozės kiekis kraujyje, gero cholesterolio kiekis kraujyje, trigliceridų ir blogų riebalų paprastai tariant, pasitikrinti savo kraujospūdį, ar jis nėra per didelis, pasimatuoti juosmens apimtį, ar nėra per didelė, yra tam tikri matmenys moterims pagal skirtingus šaltinius skirtingai, yra 88 cm vyrams iki 100, iki 90 cm nedaugiau, tai yra keli indikatoriai rodantis, ar tu turi tą metabolinį sindromą ar ne. Ir tuomet jau žinant savo sveikatos būklę, supranti, ar tau reikia spręsti tą viršsvorio problemą, ar nereikia. Galbūt tu gali būti šiek tiek pilnesnis ir puikiai sveikiai gyventi. Ar ne? O ką daryti, jeigu žmogus jau nori pradėti sportuoti, bet drovisi eiti ieškoti trenerio? Jo, tai vat tu labai gerus patarimus išdėstai, tai tai ir yra pati pradžia. Ir tarkime, sukūrėme tokią vidinę žmogaus kūno vizitinę kortelę, su kuria jis jau gali judėti link fizinio aktyvumo. Taip? Kasgi tada įvyksta? Mes turime vieną problemą. Mes turime tą problemą, kad mes viešai dar nekviečiame žmonių su viršsvoriu sportuoti. Nei sporto klubai, nei asmeniniai treneriai. Viskas yra sukoncentruota kol kas į kūno dizainą, atrodyti gerai, kūnas bus toks ir panašiai. Žmonės stresuoja su viršsvoriu, jie dėl to bijo ir jie dar labiau linksta į tai. Ir tai yra pasaulinė problema. Socialinė medija, socialiniai tinklai, viskas yra labai stipriai einama į tokį, sakykime, kuo labiau lieknumą, kas dar labiau didina nutukimą arba viršsvorį. Va tas yra problema. Tačiau noriu pasakyti taip, kad iš tiesų treneriai yra pasiruošę. Jie gali priimti. Taip, jie tikrai nori. Jie tiesiog to dar nemoka kol kas parodyti. Tai patarimas žmonėm turintiem viršsvorį drąsiai kreipkitės. Jau turėdami tam tikrus tyrimus, parodymus, galų gale turėdami pulsometrą ir stebėdami savo pulsą fizinio aktyvumo metu, taip, jūs jau galite pradėti žingsnius ir tikrai yra metodikos. Tikrai galima dirbti su viršsvorį turinčiais žmonėmis. Esmė yra kokia, kad ne kiekvienas viršsvorį turintis žmogus yra, sakykime, kaip pasakyti, ligotas, ne? Tai iš tiesų gali slypėti ir labai sveikas žmogus po tom. Tiesiog jo parametrai galbūt neleis jam tam tikrų judesių daryti, tai treneris jau turi įvertinti. Vat, tai būtų toksai patarimas, kad drąsiai eikite, rašykite, prašykite, reikalaukite, jūs tikrai būsite išgirsti. Nes kol kas socialiai pagidautinas kūnas pas mus visuomeniai tai yra jaunas, tai yra energingas, tai yra lieknas, tai yra seksualus. Tai vat, kad kol mes transliuosim tokius dalykus, apskritai, tol žmonės su viršsvoriu ir bijos eiti pas mus judėti. Taip. O jeigu reikia palaikymo, raskite grupę, su kuria galėtumėt drąsiau sportuoti ir būti ne vieni, kas iš tiesų yra svarbu. Tai paminėsiu, kad klausytės rubrikos Pats sau herojus, visas mūsų laidas ir jų įrašus galite rasti Žinių radijo tinklalapyje, žiniuradijas.lt ir MyHero bloge. Iki. Rūpinkite savimi, iki. Jūs klausotės Žinių radijo.